Sveiki. Esu jogos bei holistinio kvepavimo koučerė Ajurveda. Pro šią skylę mižu, juokauju. Šiandien mes transformuosime visas šiknoje esančias užspaustas energijas. Paskum išvalysime energetinius prisirišimus prie buvusių šiknos partnerių. Ir tada uždarysime energetikos kanalus, kurie buvo atviri per repertatyvinį svetimkūnę penetravimą. Paskum, skambant profesionaliai įrašytai meditacijos muzikai, į užpakalį įvesime aromatinę sojų vaško žvakę. Tada atsistosime arachem ir pakosėsime.